Nu, bet grikiai yra grikiai. Grikiai už 5 centų ir grikiai už 4 eurus. Kiekvienam produktui, kiekvienas vartotojas turi nusibrėžęs taip vadinamos teisingos kainos ribas. 99 centų, ta sensacija. Magiški skaičiai. 7, 5, 9. Nu, kaip su lojalumo kortelė. Ar jos vis dar veiksmingos? Dabar žymiai paprasčiau paveikti vartotoją, nes jis apie save daug labai informacijos yra pateikęs. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Ši laida man asmeniškai įdomi tuom, jog aš kažkiek tai esu pats dirbęs pardavimų srityje ir teko man dirbti su rinkodara ir šiek tiek žaisti su kainomis, su būdais pritraukti klientus, bet šiandien norėčiau paliesti tą tokį bendrinį daugiau žmonių liečiantį dalyką, tai vaikščiojimą į parduotuvę, maisto prekių parduotuvės, nuolaidas, akcijas. Ir visa, kas mūsų supa tam, kad mes daugiau nupirktume, daugiau išleistume, galbūt net nesąmoningai kažką nupirktume, ko mums visai nereikia. Tai šiandien panersime į triukus, spastus marketinginius, kuriuos naudoja parduotuvės. Ir vienas iš pirmų tyrimų, kuriuo noriu pasidalinti, tai yra tai, jog vidutiniškai žmogus priima apie 35 tūkstančius sprendimų per dieną. Kai perskaičiau, buvo, wow, gal tik tiek sprendimų priimam per dieną. Iš jų 226 susiję su maistu. Įsivaizduojat, 226 kartus mes pagalvom apie maistą. Bet pirmas klausimas būtų, ar galėtumėt paaiškinti sprendimo priėmimo procesą? Kaip jisai vyksta mūsų smegenyse nuo pradžios iki pabaigos? Taip, tikrai labai įdomus jūsų rasti tyrimų rezultatai. Aš tiesą sakant prisipažinsiu ir nebuvau girdėjusi apie konkrečius skaičius. Tai atsiranda poreikis, ar tai jis natūralus, alkis, troškulys, mus skatina iš karto pradėti galvoti apie sprendimą patenkinti šį poreikį. Na, arba gali būti ir kažkoks dirbtinis, suformuotas tam tikrų kitokių išorinių sąlygų, apsisaugoti nuo lietaus, ar nusipirkti kepuraitę, kai užėjo labai kaitri saulė, ar panašiai. Mhm. Taip pat gali būti poreikiai ir aplinkos suformuoti artimos aplinkos, turiu galvoje žmonių arba socialinės pusės, socialinės visuomenės, kažkas kitas įsigijo, aš pamačiau, man taip pat reikia. Na, bendru atveju viskas priklauso nuo to suformuoto vienokių ar kitokių aplinkybių poreikio. Na, arba jeigu kalbant ekonominiais terminais, tai visų pirma turi būti paklausa. Mhm. Gerai, tai jeigu mes turime jau poreikį, tai kaip mes jau einame link to sprendimo priėmimo? Ok, nu man gal primetė kažkas tai, ne, kad man reikia ten BMW automobilio. Iš tikrųjų gal man jo nereikia, bet nu visi važinė, reiškia ir man reikia. Gerai, tai kaip ir idėja yra, poreikis atsirado. Kaip mes einame iki tos pabaigos, kokie dar žingsniai? Tai štai vat tą suformuotą poreikį jūs turite galėti ir norėti įgyvendinti. Mhm. Tai tam, kad priimti kažkokį tolimesnį sprendimą, tai turi būti taip vadinama paklausa, ką aš jau minėjau, kuri ir priklauso nuo noro ir galėjimo. Nes jeigu jūs, kaip sakot, nenorite BMW automobilio, tai jūs ir neformuojate jam paklausos. Arba jeigu norite, bet jo negalite įsigyti, tai jūs irgi neformuojate jam paklausos. Bet jeigu ir norite ir galite, tai kitas žingsnis, mano nuomonė, būtų informacija. Ok, tai reiškia yra paklausa, iš ko jinai susidaro iš noro ir galėjimo. Tai reiškia taip. Pinigų ir tiesiog mano poreikio, ar man to reikia. Jeigu man iš tikrųjų to reikia ir aš turiu pinigų, tada aš jau ieškau informacijos. Taip, nes galbūt jūsų poreikiui nėra kol kas tinkamų produktų arba jūs jų nežinote.
Tai informacija sprendimo priėmimui, mano nuomonė, yra vienas pagrindinių dalykų. Arba tas esminis dalykas, nuo kurio mes darome ir kitus žingsnius. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O kaip išmokti kritiškai vertinti informaciją? Nes dabar informacijos yra be galo daug. Dabar mes galime užeiti į Google ir rasti apie tą patį automobilį ir 7000 gerų atsiliepimų ir 7000 blogų atsiliepimų. Kaip įvertinti, kokia situacija iš tikrųjų yra ir kokia informacija yra tikra, teisinga ir panašiai. Kaip tas kritinis mąstymas iš viso ugdosi ir atsiranda? Kaip atsirinkti tą informaciją? Na ir, žinoma, jeigu žinočiau taisyklę, tai galėčiau... Nobelių gauti, ne? Taip, bet žinoma, yra tam tikros gairės, kuriomis galima remtis, tai na, pati oficiali informacija iš, na, sakykime, pardavėjo, kur pirmiausia, matyti, ją reiktų panagrinėti, įsigilinti. O nėra taip, kad žmonės kartais nepasitikė oficialią informaciją, nes galvoja, kad jinai yra pagražinta ir labiau linkia klausyti atsiliepimų iš jau realių žmonių, kurie neva pasakys tikrą informaciją, kaip yra iš tikrųjų, nes jiegi išbandė tą produktą ar paslaugą. Visiškai teisingai, kad toje informacijoje oficialioje pardavėjai gali būti linkę nutilėti kai kuriuos jiems nepalankius faktus. Iš kitos pusės, na, dažnai pardavėjus teisinga informacija pateikti apie produktą įpareigoja įstatyminę bazę. Bet visiškai sutinku, kad aplinkos vertinimai irgi gali būti priimtini. Tai čia gal ir atsirastų va, tas kritinis mąstymas, ane, kurį vertinti tiek originalią tą pirminę informaciją ir tada kartu su žmonių atsiliepimais kritiškai vertinti bendrą situaciją ir pačiam nuspręsti. Taip. Juk, na, turbūt visi kelionėse naudojamės booking.com paslaugomis, renkantis būstą, kur apsistoti. Ir vienas, matyti, iš pagrindinių kriterijų ir yra tas vertinimo balas, ar ne, kiek ten įvertino kiti. Na, tiek, matyt, pačiai, tiek ir iš aplinkos neretai teko išgirsti, kad gana aukštas balas juk irgi nuvilia. Kartais būna ir taip. Mes kiekvienas turime skirtingus lūkesčius ir kas vienam galbūt tinka ir jis įvertina aukštų balų, kitam galbūt visai netinka, nes jo lūkesčiai buvo kiti. Bet labai gerai prakalbot apie patirtį. Aš neturiu tokią susiradę statistiką, jog emocinės reklamos gali padidinti produkto atpažinimą iki 70%. O socialinis spaudimas kažką pirkti gali paveikti iki 30% mūsų sprendimų, ypač jaunimo tarpe. Tai aktualu. Dabar štai atėjo į galvą toks pavyzdys, kad kai, tarkime, prekybos centre ieškome kažkokio tai produkto ir dažniausiai turime gana didelį pasirinkimą ir, na, tarkime, nesame nusprendę šiam momentui, ką įsigysime, ir staiga pamatome, kad, na, likusi kokia viena kita prekė. Ir dažnai pradedame galvoti, kad ko gero tai yra ženklas, kad tas produktas, ta prekė yra tikrai gera, nes jeigu ją pirko kiti, tai ir beveik išpirko, jau beveik neliko, tai ženklas, kad ir man matyt tiks. Tai, na, turbūt teko pastebėti, kad prekybos centruose dažnai būna tų tokių tuščių vietų
Aišku, aš negaliu teikti, kad tai yra specialiai paliekama, bet kas ten žino. Va, vienas iš triukų, kaip daroma, ne? Arba būna, kad kažkokio produkto yra mažiau. Kitas dalykas, turbūt, va, tas socialinis spaudimas arba ta socialinė įtaka, tai yra, kai tu ateini ir, tarkim, troškučiai. Nu, jų be galo daug. Ten dešimtis lentynų. Ir kaip išsirinkti tie, kurie yra skanus. Tai dažniausiai kažkaip tai tiesiog pamatai, šitus kažkur mačiau, turbūt geri. Kodėl jie geri, kur mačiau, net neįsivaizduoju. Bet tas vat, socialinė įtaka, jinai daug ką duoda. Tikrai taip. Ir, na, kažkas ėjo prieš mane, paėmė būtent tuos ir ko gero jau ateina į galvą mintis, kad man reikia sekti šį veiksmą. Ir atkartoti. Imti, atkartoti. Na, tiesiog, kadangi žmogus yra sociume gyvenanti asmenybė, būtybė, tai natūraliai iš labai labai matyti seniai tas yra susiformavę sekti. Sekti, na, bandą sekti kitus ir elgtis, na, panašiai kaip kiti. O ką, kuo, pavyzdžiui, psichologiškai skiriasi žmonės, kurie atkartoja ir kurie to nedaro? Na, vat, sąmoningai daro tik tai, ką numatė. Tarkim, vat, jisai mato, kad kažkas paėmė kolos buteliuką, kažkokį tai. Bet jisai eina savo kolos buteliuką pasimti. O yra, kurie tiesiog, vat, kaip ir jūs sakot, atkartoja. Teko domėtis ir matyti laidų ir tyrimų, kad maždaug apie 5% visuomenės nepaklūsta bandai ir jie visada eina prieš. Geras. Tik 5%. Taip. Tai reiškia, kad 95% mes galime daryti didžiulę įtaką. Taip, tikrai taip. Ir va, daugiau tokių laidų esu mačiusi būtent apie sąmokslo teorijas, kur va, šitas yra įrodyta. Na, sakykime, du rutuliai, juodas, baltas, 5 iš 6 eksperimento dalyviai, šeštasis tiesiog atėjęs eksperimentą, nežinantis jo esmės. Ir jeigu tie 5 pasako, kad čia buvo, tarkime, juodi rutuliai ant stalo, tai tik tai, at, ką aš minėjau, maždaug 5% išdrįsta pasakyti, teikti priešingai. Aha. Na, reiškia, visi sutikti nori su kitų nuomonė. Ok. O kaip, vat, pavyzdžiui, veikia tas impulsyvumas, kai jūs sakot, vat, žmogus eina, atkartoja, vis tiek čia ir impulsyvi tokia reakcija. Aš esu skaitęs statistiką, kad 62% žmonių prekes perka impulsyviai. Ne pagal kažkokį sąrašą, ne pagal kažkokius tai aplinkos veiksnius. Kokius dar nesąmoningus sprendimus mes dažniausiai priimam parduotuvėje, apie kuriuos mes nes nesuprantam? Ir kokie mechanizmai būtent tai lemia? Taip, labai geras klausimas. Turbūt kiekvienam yra tekę būti tokioj situacijoj, kai išėjom, na, hipotetiškai truputėlį pasakysiu, pirkti duonos, bet grįžom su pilnu pirkiniu maišu ir tos duonos net ir nenusipirkom. Pamiršom, taip. Būda. Ir ne man vienam turbūt. Tai čia visiems yra nutikę taip. Taigi labai, labai didelė įtaka daro impulsyvumas ir žinoma, prekybininkai tai žino. Ir sudaro visas sąlygas, kad mes tą impulsyvumą priimtume. O kokios tos sąlygos yra? Visų pirma, matyt, produktų išdėstymas. Tai dažniausia pamatom labai gražių spalvų daržovių skyrių. Mhm. Ir tai, kuo labiau spalvota, tuo labiau traukia mus kažką įsigyti? Taip, pakelia nuotaiką spalvos, nes niūrios spalvos. Kaip ir, na, sakykime, mūsų ar ne žiema ir tokia depresija gali pradėti imti tas vadinamas sepelininis dangus, o kai tik tai dangus žydras, pas mus visus nuotaika geresnio, kai nuotaika gera, tai mums ir lengviau išsiskirti ir, tarkim, su savo uždirbtais pinigais. Tyrimai rodo, kad žmogui priimti sprendimą reikia tik 7 sekundžių. 7 sekundžių. Tikrai ne apie mane čia. Jūs greičiau. Aš ženkliai lėčiau, žinokit, svarstyklės, aš taip ilgai galvoju.
Aš į tuos 5% turbūt įeinu. Kokius psichologinius metodus parduotuvės naudoja, siekdamas sudaryti pirmąjį įspūdį per 7 sekundes? Aš čia gal sakyčiau, kad parduotuvių tikslas yra truputį kitoks, kaip tik gal praleisti ilgiau laiko parduotuvėje. Aha. Ir per tą ilgesnį buvimo laiką prisipirkti, prisirinkti daugiau produktų. Mhm. Ir na, tą ir matome, jeigu mums prekybos centre reikia jau tos pačios mūsų minėtos duonos, tai kažkur tai greičiausia tas skyrius bus arti kasų ir pakeliui mes praeisim daug labai patrauklių lentynų su įvairiais mums reikiamais ir kartais nelabai reikiamais produktais, bet va, per pamatę vis tiek pirmiausia mes pamatom. Mhm. Ir tada pamatę ateina į smegenis mūsų impulsas, reikia mums ar nereikia, ir dar va, įvertinę tą informaciją apie kainas, apie galbūt patirtis, ar paties, ar kitų girdėtas, ir primam va, tą per sprendimą. Per 7 sekundes. Na, taip. Pagal ką prekybos centrai, parduotuvės dėlioja savo spalvų gamą? Pavyzdžiui, paimti juvelyrikos parduotuvės. Mhm. Tai ryškios šviesos būtinai ryški, gražiai išryškina juvelyrinių dirbinių grožį ir ten jau va, ta balta spalva, ji turi didelę reikšmę. Tai irgi kažkaip tie gaminiai gal nekartą galim parsinešti ir netokį gražų pamatyti, nes va, nuo šviesos jie įgauna ypatingą blizgėjimą. Ir tai parduotuvės visą laiką reikia paprašyti, ar galima įsinešti į lauką, pasižiūrėti, kaip atrodo dienos šviesoj. Galima būtų. Kad suprasti, kiek tos apgaulės taip, egzistuoja ir taip, kaip dienos šviesoj tas produktas ir daiktas atrodo. Egzistuoja toks apgaulės metodas, renkantis prekes, kuomet prie variantų pridedamas trečias, mažiau patrauklus. Kaip dažnai šis metodas naudojamas ir kaip jis mus veikia? Atrodo, lyg ir mes suprantame, kad tas trečias yra mažiau patrauklus ir galbūt ir per brangus ir taip toliau, bet vis tiek jis mus emociškai paveikia įsigyti tuos kitus du produktus arba vieną iš jų. Kalbant apie tas taip vadinamas jungtinę kainodarą, aš taip pavadinčiau šią kainodaros strategiją, kada perkant, tarkim, du, trečias už pusę kainos, arba kažkoks susijęs, arba netgi gal kartais ir nesusijęs produktas, jis arba pigiau, arba netgi galbūt kartais ir nemokamai. Mhm. Tai vis tik tai, nors gana gerai žinom, kad nuolaida visada naudinga turi būti ir pardavėjui, bet būdami pirkėjais pasiduodame tai nuolaidų magijai. Ir štai, jeigu perkant du, kažkas trečias pridėta nemokamai arba už pusę kainos, mums tai atrodo patrauklus pasiūlymas. Taip, kitas klausimas, ar jeigu jie būtų visi atskirai, mes juos įsigytume. Mhm. Ir čia matyt, priimant tokių prekių pirkimo sprendimą, reiktų į tai ir atkreipti dėmesį. Nesenai visai mano draugė norėjo pirkti akinius ir jai pasiūlė antrą porą už pusę kainos. Ir jinai jau beveik buvo, o geras, ir pradėjo antrus rinktis, o po to save sustabdė ir sako, palauk, bet aš atėjau vienu akiniu, man antrų net nereikia. Ir sako, pirmiem padaro nedidelę nuolaidą, tai man vis tiek apsimoko vienus pirkti. Ir dėl to jinai nusipirko tik tai vienus, nepirko antros poros. Tai jūsų draugė yra labai racionali pirkėja. Sustabdė save tinkamai, bet jau buvo pradėjęs rinktis. ir tie vat racionalūs pirkėjai, jie nėra labai geri pardavėjams. Nes reikia neracionalių, kurie vidutiniškai perka 10-20% prekių, kurių iš tikrųjų nereikėjo. Taip sako statistika, kad mes atėję, vat, kaip sakom, duonos, 20% prekių pasiemam šalia, kurių iš vis net pasirodo nereikėjo. Kokios psichologinės priežastys lemia tokius pirkimus, tai mes aptarėm.
Bet kaip mes galime sumažinti šitą procentą, kad mes nu pagaliau gal neišleistume tų 20 eurų daugiau? Mhm, tai dar 20% dar čia toks labai, sakyčiau, ir nedidelis, kaži ar nedaugiau, iš tiesų nusiperkam to, ko nereikia. Man patinka vienas toks vadinamas 3 kablių principas. Tokiems kasdienio vartojimo prekiams galbūt jis ir netinka, bet jeigu kalbėti apie tuos ilgesnio vartojimo produktus, tai apsvarstę būnam, ko mums reikia. Ir galima tą apsvarstytą sąrašą, na, pakabinti ant vieno kablio, pirmojo kablio, po 10 dienų arba po savaitės peržiūrėti sąrašą. Ir jeigu mums dar tikrai iš to sąrašo kažko reikia, perkabinti ant antro kablio. Ir štai dar po 10 dienų dar kartą peržiūrėti tą sąrašą ir jau ką pakabinam ant 3 kablio, tada jau su to tikrai reikia. To galim eiti į parduotuvę ar, na, įsigyti internetu. Ar čia tokio atmetimo būdu. O jeigu, pavyzdžiui, kalbėtume apie maisto prekes, tas, kurias perkame kiekvieną dieną, kartą į savaitę, na, kaip čia sumažinti tą papildomų pirkinių sąrašą, kurio mums iš vis nereikėjo, impulsyvių pirkinių sąrašą? O taip, o jį tikrai reikia mažinti, nes, kaip rodo statistika, išsivysčiusiuose šalyse apie 100 kilogramų kiekvienas žmogus per metus, na, mažiausiai išmeta vidutiniškai. Taip, vidutiniškai išmeta maisto produktų. Rezultatas to, kad mes nusipirkome, bet kaip tada jau žinant, kad yra tokia žala, kaip tą žalos išvengti būnant parduotuvėje, kai aš stoviu su krepšeliu, kur 20% prekių yra visiškai to, ko man nereikia, kaip man vat išmokti jų nesidėti į krepšelį? Na, klasikinis žinoma sąrašas. Iš anksto padarytas sąrašas, ko reikia. Gal vat kitą palėtėt, kodėl mes nenorim to sąrašo. Ir kodėlgi? Irgi daug gali būti priežasčių, na, tam reikia sugaišti laiko. Ai, pasiruošti. Pasiruošti reikia sąrašą. Reiškia, išanalizuoti šaldytuvą, susirašyti, pagalvoti, ką valgysiu savaitę į priekį. Taip. Arba netgi ir dar daugiau. Kartais mes dar net ir nuėję nepažiūrim to sąrašo, nors mes jį ir susirašėm. Aš, žinokit, dar turiu vieną patarimą. Iš tikrųjų, tai čia iš mano darbo specifikos su mitybos planais ir su klientais. Ir ko aš pats nesitikėjau, kai daug metų tuo dirbau, nemažai buvo klientų, kurie džiaugiasi mitybos planu. Dėl ko? Sako, man dabar net sąrašai yra paprasčiau susidaryti, nes aš žinau kiekius, kiek reikia nusipirkti. Ir sako, aš beveik nieko nebeišmetu. Ir sako, aš aiškiai žinau, kiek man kokio maisto reikia gramais suvalgyti. Aš tiek maisto nusipirku, tiek jo pasigaminu ir sako, pas mane išmetimas sumažėjo visiškai. Nes sako, aš nieko neperku papildomai. Ir gramas į gramą pavalgau. Tai vat, jeigu yra didelė problema, siūlau pabandyti mitybos planus, kur būtų gramas į gramą surašyti, tada iš viso problema išsprendžiama. Na, arba tas irgi kitas klasikinis patarimas, kad neiti į parduotuvę alkanam. Nu taip, sočiam nuėjus, tai iš viso atrodo, kad nieko nereikia. Taip. Yra tokia nulio kainos poveikio teorija ir tai yra kalbama apie tos nemokamus siuntimus, nemokamos paslaugos. Kaip tai paveikia mūsų pirkimą? Nes nu, mes visi suprantam, kad nemokamas būna sūris tik pelėkautose, bet vis tiek tai mus veikia. Į mums kažką tai gauti dovanų arba kažką tai nemokamai labai patrauklu, nes jaučiamės, na, kaip sutaupę. Mm. Bet mesgi neįvertinam to, kad mūsų tą sutaupytą dalį pardavėjai perkelia į tų produktų, už kuriuos mokame kaštus. Realiai mes susimokėjome. Taip, na, susimokame mes už tai
Ir vat, priimam pirmiausia tą faktą, kad mes gaunam nemokamai. Ir čia tas 7 sekundžių impulsyvumas tiesiog suveikia ir viskas. Čia tas jau pirkėjo neracionalumas, neapsvarstymas visos turimos informacijos, o galbūt ir informacijos neturėjimas, jis suveikia ir tie pasiūlymai, kai už kažką tai mums nereikia mokėti, jie atrodo žymiai patrauklesni. Jūs pasakote apie kamulius juodus baltus, o čia buvo dvi dėžutės. Viena dėžutė 10 eurų, kurios atiduoda nemokamai. O kitoj dėžutėj buvo 20 eurų, už kuriuos reikia sumokėti 7 eurus. Tai dauguma žmonių pasirinko 10 eurų. Nors vertė 20 eurų yra kur kas didesnė, nes ten gausi 13 eurų nemokamai. Bet dėl to, jog ten reikia kažką tai dar duoti, žmonės to nesirinko. Nors vertė buvo kur kas didesnė. Taip, šitas toks impulsyvumas, visos informacijos neapdorojimas. Aišku, mes visiškai visos informacijos nepajėgus apdoroti, bet reiktų nusistatyti, matyti tuose pirkimo sprendimų priėmimo procese, kurią mes informaciją visų pirma panaudosime priimant savo pirkimo sprendimą. Iš kitos pusės gal čia tiktų ir toks pavyzdys, kad kaina mes matom kartais kaip vertės matą, o kartais kaip kaštų matą. Tai kai kaina yra vertės matas, tai didesnė kaina signalizuoja mums apie didesnę gaunamą vertę iš to produkto. O kai mes kainą matome kaip kaštų matą, tai tada didesnė kaina mums reiškia didesnius kaštus. Na ir tada mums didesni kaštai jie mažina sprendimą. Nu, bet grikiai yra grikiai. Nu, grikiai už 5 centų ir grikiai už 4 eurus. Ir dabar, vat kaip įvertinti, čia kokybė, ar ką, čia vertė ar kaštas? Ir kaip iš jų išsirinkti, kai 8 kartus brangesni grikiai? Dabar, kai jūs pasakėte šitą pavyzdį, man atėjo į galvą kitas pavyzdys, yra laimingų vištų kiaušiniai. Laimingų vištų kiaušiniai, taip kaip įvertinti, kad jos laimingos. Taip, ir yra narvuose laikomų vištų kiaušiniai, tai kažkaip laimingų vištų kiaušinius, kur kas yra smagiau pirkti, nei narvuose laikomų vištų kiaušinius, aišku. O nieks nesakė, tos laimingos narve ar ne narve? Neakcentuojama, kur jos laikomas, tik tai, kad laimingos. Bet svarbu, kad jos laimingos. Taip, supratau. Nu, tai va irgi, čiagi neparodo kokybės, teisingai. Tai yra tiesiog irgi marketinginis toks triukas. Žinoma, čia yra ir marketinginių triukų, tame gali būti. Taip. Pakalbėkime apie parduotuvės išdėstymo prekes. Vat kaip jūs ir sakėt, kad labai priklauso žmogaus elgsena nuo to, kur prekes yra išdėstytos. Jeigu taip žiūrėti va, tokios teorinių pagrindų, tai viską mes lyginam. Priimdami pirkimo sprendimą, mes lyginam sąmoningai ar nesąmoningai ir tam, kad palyginti, kažką pasirenkam, kažkokią tai alternatyvą. Na, imkim, žinau, kola ir pepsi, ne? Kaip du produktus, kurie mums yra alternatyvos. Tai reiškia, aš arba tą galiu pirkti ir aš patenkinsiu tą savo poreikį, numalšinti troškulį ar ten skaniai atsigerti kolos ar pepsi. Taigi, ir skonis panašus. Taip, taigi vat, mes, tarkim, lyginame, kuris mums patrauklesnis. Tai ta vertė, kurią mes suteikiame produktui, ji priklauso labai didelę dalimi nuo alternatyvos kainos. O gerai, o jeigu mes stojam prie makaronų, nu kurieliai ten begalybė pasirinkimo, nuo apatinės lentynos iki viršutinės. Ta standartinė vertė, jinai yra labai svarbi, bet kuriems produktams, pradedant vertinti ir prieš pradedant pirkimo priėmimo sprendimą. Tai tam, kad susidaryti tos standartinės vertės lygį, tai jeigu aš susidarau jį labai mažą, reiškia pirkimo priėmimo sprendimui, man labai reikia daug gerų savybių surasti apie tą produktą. Bet jeigu aš mano standartinis tas lygis yra aukštas, tai priimti pirkimo sprendimą, man reikia jau nedaug tos vadinamos teigiamos diferencijuotos vertės.
Dabar kaip mes tą standartą užsibrėžiam, tą ką pamatom. Okay. Iškart. Aš pamatau aukštą kainą, na ir tada žiūriu, ką man pirkti. Man užsifiksavo kažkoks tas pakankamai didelės kainos lygmuo ir aš tada jau vertinu. Aha, tai pastatikėte gražesnį, okei, čia teigiama vertė, gal jį perku. O tas kažkur apačioj, man jis pasilenkti reikia, ištraukti, iš kažkur pažiūrėti, paimti. O jeigu dar mes, pavyzdžiui, norime palyginti kainas standartinio mato, kiek kas kainuoja, kurios būna užrašytos taip labai smulkiom raidėm, tai turbūt reiktų atsigulti ant parduotuvės grindų, kad pažiūrėti, kiek kainuoja, ten, sakykime, 1 kilogramas kaip standartas kaina makaronų. Tai dabar išeina taip, kad aš atėjęs prie lentynos, kurią pirmą kainą pamatau, tai yra mano atspirties taškas. Principe taip. Arba turbūt mes kiekvienas žmogus esame pirkę kažką tai ir mes įsivaizduojame, kiek ta prekė galėtų kainuoti. Na, tarkim, ten varškė, man atrodo, turėtų kainuoti 3,50 € už kilogramą. Ir kai ateinu ir matau, kad 5 eurų, aš tada galvoju, ko jinai yra geresnė. Ane? Tai reiškia, kad aš turiu turėti savo kažkokį dar kainos įsivaizdavimą, kiek man tas produktas yra vertas. Nes būna tikrai, kad ateini, pamatai kainą ir galvoji, palauk. Kodėl šitas riešutų sviestas kainuoja 15 eurų, kai jis kainuoja 7? Kodėl? Taip, visiškai teisus jūs esate, kad kiekvienam produktui, kiekvienas vartotojas turi nusibrėžęs taip vadinamos teisingos kainos ribas. Čia vat apie tas lentynas ir kainas kalbėjom, 99 centų ta sensacija. Ir atrodo, nu jau visi mes žinom tą 99 centų taisyklę ir atrodo, nugi ten tas 1 centas, bet vis tiek kažkaip tai atrodo 3,99, tai 3 eurai. Viskas vėlgi remiasi į mūsų psichologiją, su kuria mes dažnai turim sutikti, nėra taip lengva ją nugalėti. O čia yra todėl, kad pirmą skaičių mes atsimenam geriau negu antrą, antrą geriau negu trečią, trečią geriau negu ketvirtą ir taip toliau ir panašiai. Ir štai pirmą pamatę ten 1, mes jau jį atsimenam, iš kartys mums užsifiksavo, o kad po to yra ten 9, jau jie mums mažiau šiek tiek informacijos. Vertės turbūt suteikia, ne, tokios, ir su centais. Taip, taip. Mhm. A, tai lygiai taip pat yra ir ten 99 arba 199 ir at jau mes pasakant 100 ir jau aš pasakau 100, jau at kažkur įsivizuojam, kad tai bus 100, ar ne? O tada 999. Nu vis tiek tas 100 jau pasakiau 100. Bet aš dar mačiau, daug yra tokių restoranų, kavinių, kurie taiko dabar tokius įdomius sprendimus, kaip ten 7,77, 8,88 ar ten 8,89. Ar tai yra veiksminga, ar tai yra tiesiog žaidimas su kainomis, kad nebūti 99 centų kategorijoje? Taip yra tie vadinami psichologinėje kainodaroje magiški skaičiai. Tai va 7, 5, jie... Čia yra magiški skaičiai? Na, taip. Ir kaip jie mus veikia, mus skatina pirkti labiau? Na, tyrimai rodo, kad taip. Ir kokie yra 5, 7? 5 ir 7 ir na, va, tas 9, 9, 9, 9, tas visiškai, kur nedaug trūksta iki apvalios kainos. Ir šiaip teko skaityti, kad žiūrint iš pardavėjo pozicijos, tai jam geriau taikyti 9 strategiją nei 7. No, kaip su lojalumo kortelėm? Ar jos vis dar veiksmingos? Manyčiau, kad veikia, jeigu vis tik mes daug turim ir dabar patogu mums daug turėti, nes daugumą kortelių mes turime telefone, tai kaip ir mums nereikia jų fiziškai turėti, pakanka mobilią aplikaciją parsisiųsti ir turėti. Marketingo visos strategijos, AdTech vadinamas, Advertising Technologies, jos
leidžia susidaryti labai puikų vaizdą apie pirkėją iš to, koks pas mus telefonas, iš to, ką aš skaitau, ką aš žiūriu, kokie yra mano draugai, ką aš skelbiu. Pagal tai nusprendžia, ko man gali reikėti parduotuvėje. Pagal tai gana gerai gaunasi pirkėjo vaizdas, gana tiksliai. Wow, geras. Ir jau tada, na, pagal tą vaizdą galima parinkti geriausių pasiūlymų. Žinoma, kur visi pastebėjo, kad, na, kuo mes domimės, tai tik tai tos technologijos juk vystosi. Tai dabar labai paprasta, kuo pasidomėjom, iš kart mums tą pasiūlyti. Aišku, tada siūlo laikui jautres visokius ten akcijas. Liko ten 15 minučių arba tik 2 dienas, tik tau šitas pasiūlymas, gali nusipirkti šitą uogienę, nes matė, kad pirkai jau šiais metais 5 kartus su kartele, tai tik tau šiandien, kitom dienom ne, bet tik šiandien. Mhm. Taigi sakyčiau, kad dabar žymiai paprasčiau paveikti vartotoją, nes jis apie save daug labai informacijos yra pateikęs. Tai įsivaizduokime, kad dabar žmogus atėjo į prekybos centrą, eina link, nu, įvardinkim, Maximus įėjimo ir jis dabar turi atlaikyti kliučių ruožą. Tai gal visų pirma sustoja prie prekybos centro durų ir kalbant apie tą vartojimo prekių prekybą, nors ir nebūtinai, pažiūrėkite, ar tikrai pasiėmėte sąrašą. Mhm. Tai turėt sąrašą. Ko jums reikia. Taip, neiti be sąrašo. Taip, jeigu norite pirkti tik tai to, tą, ko tikrai reikia, ir nepasitikite savim, kad jūs galite atsilaikyti įvairiems prekybininkų triukams, sąrašas, manau, yra teisingas sprendimas. Tiksliau į tuos 5% neįeinam, kurie nesivadovauja išorės veiksniais. Taip. Įėję į parduotuvę, na, pagal savo sąrašo ilgį pasirinkime ir pirkinių krepšelį. Ir čia gal dar norėčiau paminėti tokį neseniai perskaityto tyrimo rezultatus, kad netgi pirkinių krepšelio rankenos turi poveikį pirkimams. Tie tradiciniai pirkinių krepšeliai, kuriuos mes vat, ir turi vieną rankeną ir mes juos stumame vat, taip, na, sugniaužę į kumščius, jie mažiau, tokius turėdami, mažiau nuperka, negu kad vežimai arba jo vežimai pirkinių, negu kad jie turėtų dvi rankenas ir vat, tokį jų stumimo būdą. Ir aha, viskas... Reiškia, jeigu taip laikome, tai daugiau nuperkame. Jeigu taip, tai mažiau. Taip, vat, taip daugiau. Ir čia, na, ten apie... Iki 30% buvo bent jau to tyrimo rezultatais skirtumas. Wow. Aiškia, viskas pagrįsta tuo, kad jeigu mes... tokį veiksmą darome, tokį stumimą, tai atitinkamai raumenys dirba tie, kurie na, va, dirba tuo pat metu, kai mes kažką atstumam. Mm. O vat, jeigu mes laikom taip, tai tie, kuriuos dirba tie badys, kuriuos mes kaip ir apglebėm. Geras. Nebūčiau ir... pagalvos. Aš kažkaip norėjau susieti su tuo, kad jeigu taip laikau, tai lengviau paimti. Jeigu sąrašas nelabai ilgas, vis tik tai rinktis krepšelį. Reiktų nešiojama krepšelį. Gerai, pasiimu krepšelį. Ok, toliau, ką čia mes jie matome ir kaip eiti dabar prie prekių, nes tai dažniausiai... vadovautis sąrašu ir matyti dar vienas stengtis negrįžti. Negrįžti, kad buvai kažkur tai, ne? Taip, nes, na, dažnai... Žinoma, jeigu visiškai vadovausime sąrašu, tai minimizuosime ir to grįžimo metu galinčius atsirasti krepšelėje papildomus nereikalingus pirkinius. Bet vėlgi grįžtant, kad tik tai nedidelė mūsų dalis yra tie visiškai racionalūs pirkėjai, na, o 100% racionalumo tiesiog negali būti, tai va, toks bendras patarimas, kad, na, bandykim negrįžti.
Nes kai grįžtam, dar kažką pamatom ir dar kažką tai įsidedam. Dar kažko prireikia. Ok. Taip. Tai tada einame tik ten, kur yra tos prekės, kurių reikia, atėjus prie reikiamos prekės. Pažiūrėti, panagrinėti, jeigu vat, čia už tai reikia derinti pirkėjų, nes dažniausia jis neturi laiko. Ir vat, tas, kuris neturi laiko, tas priima na, jam pačiam netokius palankius sprendimus. Tai retas, kuris dirbantis žmogus gali išnagrinėti, sakime, tų pačių prekybos centrų leidžiamus kasavaitinius prekių su akcijomis pasiūlymus ir susirinkti savo pirkinių krepšelį apvažiavęs 3-4 ar panašiai prekybos centrus. Beje, tokį žmogų žinau. Yra. Jisai susirenka visus to žurnaliukus iš visų parduotuvių, susidaro sąrašą, kur ką pirkti ir pravažiuoja pro 4 parduotuvės ir sako, aš taip sutapau belė kiek pinigų, taip, nes aš visur nusipirku visko, ko man reikia, bet ženkliai pigiau pagal akcijas. Bet sutikite, tam reikia laiko. Tam reikia laiko. Tai ir laiko nemažai, taigi vat, dažniausia neturime laiko, tai kiek jau turime laiko, išnaudokime pasirinkimų pažiūrėjimui toje pačioje parduotuvėje, jeigu jau ne keliose. Tai... O ką pasižiūrėti? Tai žiūrėti kilogramo kainą taip. Pagal tai? Šitą reiktų įvertinti, jeigu tikrai norime sutaupyti. Ten dažniausiai būna mažų šriftų parašyta, taip, kur nesimato. Kur dažnas minėjau, ten ypač apatiniai lentynai. Taip, ypač apatiniai lentynai. Taip. Kur ten jie slepia tas prekes, kurių reikia atsikratyti, kurios galbūt nėra tokios kokybiškos arba nėra tokios geros, bet tokiose tinkamose vietose pastatytos, kur mes ten nesusimastę, nusipirkam, o po to nusiveliam. Yra tokios kažkokios strategijos, taktikos iš parduotuvių pusės. Mums įkišti prekę, kurios mums iš vis nereikia. Na, matyt, reiktų atidžiau pažiūrėti į tas prekes, kurios yra su ypač didelėmis nuolaidomis, nes jos galėtų papulti į tą vat, jūsų paminėtą kategoriją. Mhm. Jeigu... Tai kas čia galiojimo skirelė. Laikas gali būti, ne? Na taip, tai kai galiojimo laikas, tai čia visiškai aiški, kaip sakant, pardavimo strategija ir mes jau tą turime įsivertinti. Ir manau, kad labai gera ta tendencija, kad su greitai besibaigiančių galiojimo laiku yra daromos tikrai didelės nuolaidos ir daliai pirkėjų tai yra tikrai patrauklu įsigyti gerai, produktą, kurį ten valgys šiandien už žymiai mažesnę kainą. Tik tai vėlgi reikia įsivertinti, ar tikrai mes valgysim šiandien ir ar nebus taip, kad na, nusipirkom, kad ir pigiai, bet po to tai keliauja, tarkim, kažkoks maisto produktas iš šiukšlių dėžę. Tai... Nu tai ką, duona nusipirkai, šaldytuvą padėjai, ledam tai nieko neatsitiks šaldiklyje. Gal kas dar. Daržovės ir vaisiai nugaliojimo neturi pagal vaizdą. O keliavom toliau prie kasos. Nu, vat jau mes apėjome, jau susidėjome. Nu, jau mes taip jau kruopščiai viską praėjome, jau pagal kainą susivertinome, viskas ir atėjom prie kasos. Ir ten viskas spalvota, čia vat jau žiūrim, ką čia dar siūlo. Kas ten prie tos kasos darosi? O taip, ten yra nemažai spastų, nes galbūt tikrai kažką užmiršome, ko mums reikėjo ar nereikėjo. Prie kasos mes laukiame. Ir tai yra laikas, kai mes na, nieko labai neveikiam, laukiam, kol prieis mūsų eilė ir tuo pačiu pasidairome, kasgi ten padėta. Na ir kai matom, dažnai pamatom ir mums, kaip ir reikalingų prekių, kurios dažniausia ten yra kur, nedidelė biudžeto dalį sudarančios tos mažos kainos prekės. Kurios vat, spontaniškai tiesiog imam taip. Dėl to, kad nedaug kainuoja. Na taip. Ir ypač reikia atkreipti dėmesį į šitą, šitos pirkimo spastus, jeigu esame su vaikais. Žiūrėk, krepšelį atsirado iš kažkur tai daiktas. Taip. Tai ten būna iki pat apačios dažnai, kaip tik vaikų akių ir rankučių lygyje tinkamos jiems prekės. Tai, kaip gudriai, viską apgalvoja. Tai čia
Bet tada aš taip galvoju, kodėl tokios trumpos tos mūsų kasos, nes tikrai pas mus neilgos ten. Galėtų jas prailginti, 3 kart ilgesnės padaryti, kai visi laukia eiliai. Ir tada iš viso pardavimai tiem visiem menkniekiam padidėtų. Na, čia gal išgirs jūsų mintį. Neklausykit šitos minties. Reikyvininkai ir panaudos. Supratau. Ok, nu visai neblogas gidas gavosi. Gerai, ačiū labai. Manau, kad tikrai daug naudos gaus mūsų žiūrovai kitiems apsipirkimams ir nepapuls į prekybininkus pastus. Aš to tikiuosi. Ačiū visiems. Nepamirškite parašyti komentaro, kas padės mums augti ir susimatysime su jumis jau kitą savaitę. Iki.